Šiandien sporto bloge jau pamažu pratinsimės prie žiemos malonumų. Žvilgtelėsime į gimnastikos salę ir į dar kai ką. Kadangi jau užsiminėme apie žiemą, tai nuo jos ir pradėkime. Kiekviena sporto šaka turi savo dievą. Tokį superherojų turi ir slidininkai. Susipažinkite su Boat Milleriu. Neįtikėtina koordinacija ir visai nesvarbu, kad tai olimpinės žaidynės. Norite pasakyti, tai, ką tik matėte, yra laimingo vaiko pokštas, o tai ir ne. Dar vienas Boat Millerio perliukas. Gimnastika jums labiausiai patinka? Ar kai visokias figūras atlieka vienas žmogus, ar kai tai daro grupelė? Na tiek jau to, stengsimės pamaloninti visus skonius. Tad pradėkime nuo grupinės gimnastikos.
Taigi dabar laikas gimnastikai su prietaisais, o tiksliau ant skersinio. Pažiūrėkite, kokia plonytė riba šiame sporte skiria profesionalus nuo absoliučių nevykelių. Na, o pabaigį manome, komentarų nereikia. Bovenmenselijke inspanning van haar. Tiek jums norėjome parodyti šiame bloge. Tačiau laidos dalimi galite būti ir jūs. Nufilmuokite, net jį sportuojate netradiciškai. Atsiųskite blogas etasport1.lt ir mėnesio pabaigoje laimėkit Madrido Realo originalius futbolo marškinėlius.